Įsigyk Car Vertical ataskaitą. Visada tikrink automobilį. carvertical.lt. Baltvėje metalinės tvoros. Jūsų namas to vertas. Šiandien esu Vilniuje, Gedimino prospekte, atvažiavau iš Mastaičių, iš Kauno rajono, tai nu, tikrai Vilniuje čia viskas kitaip. Tikrai labai gražus miestas, labai kultūra visa kitokia, nu, tikrai jaučiuosi labai smagiai ir viskas čia labai įdomu. Kalbant rimtai, tai esu čia ne šiaip sau. Šiandien vyksta 1006 km lenktynių dalyvių pristatymas. Tai šiandien turime ne visus dalyvius, nes vis tiek autosportas yra techninis sportas, automobilius reikia paruošti, automobiliai lūžta, tai ne visi dalyviai spėjo pasiruošti šiam automobilių pristatymui, bet vis tiek automobilių yra nemažai ir aš sakyčiau, kad dauguma pagrindinių turbūt dalyvių, pagrindinių greičiausių yra čia. Šiais metais turiu naujieną, kad vėl važiuosiu 1006 km lenktynėse. Pernai galėjote stebėti, kaip man sekėsi važiuoti su Volkswagen Scirocco, kuris buvo priekiu varomas. Sekėsi iš tikrųjų neblogai, bet vis tiek jaučiausi šiek tiek ne savo rogėse. Ir šiais metais turiu tokią naujieną, galima sakyti premjerą, kad šiais metais lenktynėse važiuosiu su BMW automobiliu. Su BMW M3 E92 kėbulo, kuris stovi už mane. Ir pats įdomiausias dalykas yra tas, kad su šiuo automobiliu važiuosime trys, galima sakyti, pagrindiniai pernai metų mano klasės konkurentai. Nes su šiuo automobiliu važiuoju aš, Aurimas Mištautas ir Julius Kiršis. Jeigu domitės varžybomis, kuriuose aš važiuoju dabar ir važiavau pernai, tai būtent Aurimas, Julius ir aš pernai metais BTC 3 klasėje metinėje įskaitoje užėmė pirmą, antrą ir trečią vietas. Tai iš tikrųjų tokia tvarka ir užėmė. Dar pamiršau paminėti, kad šis automobilis yra asmeninis Aurimo automobilis. Jis yra ruoštas specialiai ištvermės varžybom ir tai bus ne pirmas jo startas. Aurimas su šiuo automobiliu važiavo pernai metais, tačiau turėjo nemažai incidentų ir nepavyko užkopti į prizinę vietą klasėje. Ir įdomus dalykas, kad tiek šis BMW, tiek Scirocco, su kurio pernai važiavau Endurance, važiavome vienoje klasėje. Bet šiais metais tikimės tikrai geresnių rezultatų, negu Aurimui sekėsi pernai, nes aš manau, kad tikrai esame pajėgus įspausti šio automobilio maksimumą. Aurimas jau iš tikrųjų pernai tai rodė, nes pernai metais su šio automobiliu jis įvažiavo TC4 klasės rekordą. Tik tai skirtumas tas, kad šiais metais šis automobilis pagreitėjo ir mus perkelė aukštesnę klasę. Šiandien iš tikrųjų turime tokią... Turime tokią iš tikrųjų naujieną, kad visi žinote, jau mes taip jau bent galvojame, kad mūsų žiūrovai turi žinoti, kad prieš perkant automobilį visada labai sveika patikrinti jo kėbulo numerį Car Vertical sistemoje. Tačiau Car Vertical yra naujiena, kad šioje sistemoje atsirado ir motociklų. Nu, ne kėbulau, rėmų numerių patikros. Čia turim, va, kaip pavyzdį, Harley Davidson motociklą, kaina šiek tiek daugiau negu 15 tūkstančių eurų. Na ką, atsidarom Car Vertical ataskaitą ir iš karto matome geltoną šauktuką, kad yra bėdelė. Kad šito motociklo rida gali būti suklastota. Ir taip pat parašyta, kad yra ir užfiksuota avarija. Nu, bet čia stipru, aš netikėjau, kad įmanoma tiek motociklo sukinėti. Taigi, jeigu nenorite būti apgauti, mes siūlome patikrinti motociklo numerį, rekomenduojame patikrinti carvertical.lt ir sužinoti, ar jo neklastuota rida. Jeigu norite Car Vertical ataskaitas įsigyti pigiau, tai visada galite pasinaudoti mūsų nuolaidos kodų gazas dugnas ir šitaip nubraukti 20% kainos. Ankuro. Taip, ir staupyti ankuro. We'll be right back.
Čia yra E92 M3 automobilis, V8, 4 litrų, maždaug 450 arklio galių. Pakaba iš principo yra originali, tik tai sudėti ten šarnyrai, silent blokai pritaikyti sportui. Pats automobilis turi nemažai sportinės elektronikos, kompiuteriai, nu viskas yra motorsporto. Pritaikyta sportui, greit keičiama ir panašiai. Stabdžiai taip pat pritaikyti endurance'ui, skaldėlės labai storos, kad užtektų 1000 km. Pagerintas aušinimas, realiai šitam automobilis stovi 5 radiatoriai, visi mazgai yra aušinami. Viskas pritaikyta sportui, ilgų distancijų lenktynėm, kad grįžtant į pitus, vairuotojas jau galėtų įspėti mechanikus apie esamą gedimą arba dar ką nors, kad kuo labiau taupytume laiką. Keitėm variklį į truputį šviežesnį, tai su mažiau kilometrų. Tada dėjom sekvencinę pavarų dėžę, įdėjom pedal shift, kad bėgiai jungtųsi ant vairo, neatleidus gazo. Ir dar viena labai svarbi modifikacija, tai yra air jackai. Automobilis pasikelia nuo pneumatikos, su oru ir greitam ratų pakeitimui, tai ir greitam servisui. Tai realiai labiau pritaikėm ilgam nuotoliam. Mūsų komandos pavadinimas šiais metais yra Agnesia KTG by Top Sport, o startinis numeris yra 17. Nepamirškite šio startinio numerio ir būtinai sirkite už mūsų varžybose. O neužilgo turėsime pirmus testus, kur tiek aš, tiek Julius Kiršis, tiek Aurimas iš naujo galės susipažinti su šiuo automobiliu ir iš tikrųjų pamatysime, ar labai skiriasi mūsų pajėgumai trasoje. O aš tuo tarpu dar šiek tiek apeisiu dalyvių parką ir papasakosiu apie mūsų konkurentus. Taip, tai už mane stovi pagrindiniai du mūsų klasės konkurentai. Šiais metais važiuojame SP4 klasėje, tai už mano nugaros stovi BMW M2, kuris taip pat turi sekvencinę dėžę, kuris taip pat turi 4 litrų V8 M3 variklį, o iš kart už jo stovi E92 kėbulo BMW, kuris taip pat turi tokį pat variklį ir jeigu neklystu, taip pat turi sekvencinę dėžę. Tai aš įsivaizduoju, kad čia du automobiliai bus pagrindiniai mūsų konkurentai trasoje. Tai kalbinu vieną E92 BMW vairuotojų, tai Vygandą. Sveikas, Vygandai. Sveiki. Kelintą kartą dalyvauju šiose varžybose? Aš asmeniškai 7 ir komandai šiemet važiuojam dviese, brolis dalyvauja 8 kartą. Tai ar tiesa, kad važiuojate abu broliai dviniai? Ne, panašus, bet ne dviniai. Kokį aukščiausią rezultatą esi pasiekęs iki šiol? Bendroji įskaitoje esam du kartus buvę 6 vietoje, paskutinį kartą 2019 metais ir su šituo automobiliu savo klasėje pirmi. Tais pačiais 2019 metais, tai kas sekė lenktynės, turbūt matė, 2020-2021 metai mums buvo itin nesėkmingi, turėjom gaisrą, tai aišku, mechanikų dėka mes buvo sutvarkytas automobilis, startavom, bet aišku, ne pilnu pajėgumu. Tai vat, rezultatas geriausias 19 metai. O ar šiais metais darėt kažkokio tai pakeitimų pasimokė iš buvusių incidentų? Ne, tai žinoma, reikėjo išspręsti tas problemas, kurios prieš tai buvo. Turim pokyčių pačioj komandoj. Šiemet esam nestandartiniai, nes važiuojam tik tai dviese. Tai jau tas mum yra didžiulis iššūkis, kuris reikalauja ne tik automobilį paruošti, bet ir fiziškai patiem pasiruošti. Tai vat, o iš pokyčių tokių, prieš tai mes turėjom tikrai didelių pokyčių, pradedant ten visais aerodinamiką ir visa kita. Tai va, šiemet reikia, kad ne tik mašina, bet ir sveikata atlaikytų. Tai linkiu jums nesugesti trasoje. Ačiū. Linkiu smagiai pakovoti. Iki greito susitikimo. Ar aplenksit mūsų šiais metais? Žinoma, bandysim, bet ar pavyks. Kitas klausimas. Stengsimės važiuoti, kiek įmanoma greičiau. Nu, bus, kaip sako, aplinkybės parodės. Teisingai, pamiršau paminėti faktą, kad iki šio automobilio taip. Komanda važiavo su dizeliu. Taip. Tai dizeliu mes važiuodavom pastoviai
18-17 metais, jeigu neklystų, ant dešimtuko ribos. 11-12 vieta buvo atitinkamai 17-18 metais ir klasėje visą laiką pirmą. Ir kažkaip mes pasižiūrėjom, kad su tuo dizeliu, nu smagu, viskas ok, ekonomiškas ten ir taip toliau važiuota eina, bet tą dešimtuką vis sunkiau ir sunkiau sekdavosi. Taip, nu, tai jūsų, priartė. Kaip suprantu, tikslas ir yra top 10. Nu, top 10. Tai mes pasidarėm 20 metais iš karto pirmos varžybos, finišavom 9 vietoje nuo 8:35 sekundės. Nu tai va, debiutas buvo geras, papuolėm į, galima sakyti, svajotai dešimtuką. Ar po praeitų metų tobulimas keitėt kažką automobilį, ar jis jau taip sukomplikuotas, ne, tai nebėra ką? Principe bandėm padaryti, kad variklis daugiau galios turėtų iš būtent išmetimo, nes įsiurbimo sistema visa labai neblogai sukomplektuota yra. Ir jinai orą pasiema, bet mes turėjom problemą su jo išputimu, išmetimu. Nu tai patobulinom kelis mazgus, žiūrėsim, ar geriau gavosi, ar bus galima montuoti seną sistemą ir važiuoti tiesiog senos pagrindu. Tai ką, aš jums palinkėsiu, kad technika nekėstų. Taip. Ir gražios kovos trasoje ir pasimatysime palaikoje. Ačiū tau. Tai tokios šiandien mano naujienos. Toks vat automobilis, su kurios startuosiu. Pamatėte pagrindinius mano klasės konkurentus ir susipažinote su vienu iš vairuotojų, kuris važiuos su manim komandoje. Gaila, kad šiandien kartu su mumis nėra Juliaus Kiršio, kuris taip pat važiuos mūsų komandoje. Tačiau greitai pamatysite video iš mūsų testų su šiuo BMW Estijos trasoje. Ir ten pamatysite, kaip mums seksis ištestuoti šį automobilį, ar nėra kažkokių tai techninių bėdų, ar nereikia jų tobulinti ir kaip seksis su automobiliu susipažinti tiek man, tiek Juliui Kiršiui, tiek dar kartą iš naujo susipažinti Aurimui. Tad nepamirškite, 17 numeris, Anjese KTG by Top Sport, BMW M3 raudonos spalvos ir sirkite už mus Liepos 16 dieną 1000 km lenktynės. Įsigijai Car Vertical ataskaitą. Visada tikrink automobilį carvertical.lt. Baltvėja – metalinės tvoros. Jūsų namas to vertas.